Nepatikėsit, bet vykstam į medaus mėnesio kelionę. Kaltininkę yra. Ir liudininkai yra. Ir dar žmonių. Dabar yra beveik 3 valandą nakties. Ir mes atvykom į Vilniaus oro uostą. Kur ten Bloškai, žmona? Pametėjau lagaminą. A pasiruošus atostogom? Visada. Pasiruošęs? Kur? Vykstam medaus mėnesio, todėl neskambam. Vykstam. Vaidiname. Labas rytas, sveiki. Labas rytas. Labas rytas, viskas gerai, galim. Ačiū. Po niekingų 3,5 valandos mes jau ant žemės. Turkijos žemės nedavė pamatyti tik koridorius. Laukiam bagažo. Nieks nepasim, grįžta atgal. Vykstam iš Antalijos oro uostą, sėdėm autike ir vykstam į viešbutį. Dabar koks 110 kyvų, tai 2 valandos ramybėliai. Nu, pagaliau atvykom į numerį po 3 sunkių valandų ir kas mūsų čia laukia numerį. Vau, Va, kokias kaip gražiai. vestuvinės staigmenos. Eiktusa. Kažin, čia nebus visuose taip kambariuose? Ar čia tikrai special? Žiūrėk, vaisių lėkštė. Ir vynas. Taurės 3. Nu, bet labai gražus kambariai. Super. Dabar eisim pažiūrėti balkoną. Einam, koks vaizdas balkonė. Štai toks vaizdas pasitinka iš balkono, kada jau sutemsta. Tai va, jaunųjų rytas, pusryčiai į kambarį. Ir ką mes čia turim? Visko po biškį štai. Valgom. Ir nesimato, kad čia būtų kas nuvalgyta. Kažkokie silpni valgytojai. Vyksta vakarinis šou, bet biški nevykęs, nieks neploja, niekam neįdomu. Žmonių daug. O dabar einam parodysiu, kaip jūra atrodo. Kambariukas šviečia. Nu, žydinti apelsiną, tai matau pirmą kartą, va taip čia tai atrodo. Čia pagrindinis baseinas, kurį mes matom pro viešbučio langą, pro viešbučio balkoną, ne langą. Ten šokiai vyksta antram aukšte. Gal ir išsuksim.
tinkama, galit pasigrožėti jos spalva. Čia aplinkui jau, jie neįdėlė, nesakau. Upė. Čia vyksta raftingas. Šitą upę. Prasidėjo raftingai, va, taškinėse visokie. Čia, nes tu filmuosi iš visų pusių, manyčiau, protingai. Vyksim su tokiu transportu. Čia tarkim sės. Parašiuta apranga. Jau apkaustę, pasiruošę. Aš jam 2 gedriukus įdėjau. Pirma keliauninkė laukia, kada kils šitais liniukai. O, kokie įtempti. Oi, koks gražus. Nebijote, ponė? A, nei kiek. Ponė Vautarinė, nebijote? Nei kiek. Aš irgi ne. Nei kiek dar. Ai, ja. Fotosesija įsijungus. Labai neleistų. Okay, stand up. Kaip jausmai? Aš susisuku kažkaip Aš prie... Bet ekstremą nėra. Ai, čia da atgal varysim? Aha, atgal. Nu. Varyk. Opa. Atsargiai, Ieva. Bye bye. Ai, laikas tada užpakartuot. Čia jau pasirašiau. Pamojuok! Ko šypsena tokia? Nu, parvara ir ponė Vautarinė.
aš 10 eurų padarysiu. O, kaip smaga. Kas čia buvo? Tas kūrimo tiltas, kur sakiau, žiedo formos. Galėtų blemba tie keliukai pasitraukti. O, tu posakiukas. Netelk mašinį. Olmo tiltas. Čia Olmo tiltas, Aleksandras Makedonietis ėjo. O, čia dar ir mašinas prasilenkia. Kylam serpantinais. Nuotaika labai gera. O, wow. Wow. Taurėja ta pati upė ir Žyduvo vaga upės daro taip pat turą kanjoning vadinasi, kai žmonės eina pėškomis per šitus grandą, paplaukia, palipa akmenimis, įšoka į upę, kur jau jinai didelė ir plaukia patys apie 500 metrų, tada į valtį ir plaukia su valtį. Čia atvažiavom į šituose kalnuose yra Antalijos plokštuma, va dalyguma. Pats plokščiakalnis toksai, galima išlipti šitą. Ieva, ką? Neglūdė. Kas yra? Eik čia pliurpelė, arčiau kraštą. Eik, nufilmuoju. Duok, aš palaikysiu tave už vienos rankas. Tokiu biškį nestačiu keliuku leidžiame. O pakils paskui tą mašiną čia. Dabar jau pėstutė keliaujam prie Tazį. Va toks keliukas. O štai čia sandalo medis. Tokia įdomi žemė. Tazi kanjonas. O čia tai grožis. Ant pasaulio kraštą stovi savo. Tazi kanjonas. Kalnai. Ir į apačią 400 metrų, kai sakė gidė. Aha. Nu, dabar jau visur buvom, kur baisiausia. Galim lipti žemyn.
Duokite man telefoną. Ačiū. Irgi vandžiam patokios. Aišku, vaiko čia daugiau biški norėtus, bet yra kaip yra. Dar kartą atsisukam pažiūrėti tą grožį. Į šitą grožį. Nu, labai gražu. Labai. Tiesiog. Verta kiekvieną eurą. Tik laiko norėtų daugiau. Prašom. Viską. Varyk dviratį, varyk, tu gali. Tu gali. Jie plaukia kerdeną. Ai, kaip čia leidžiamės. Kaip vyriškas statulas. Pakeliui kažką jau įmatėt, kas motocijuojasi kažką? Veidai, o tokie kas... Aš vežliuką nindzę mačiau, aš tą apie peštinį. Ai. Maišyti atskirai. Vieną? Du? Toliau kas nori, tai kaip sakyt duoda. With cheese and apple. Mix, ne? Aha. Mix cheese and apple. Mix cheese and apple. Mix You wanna mix cheese and apple. cheese and potato. One. Cheese and potato, nemaišo obuolių. Other only cheese. O, nemaišo obuolių. Only cheese. Only cheese. Thank you. Kiti kas norit kokio? Prašom, ragaukite, ponia. Ai, čia kebabs kažkoks išgavau kabliną, tašlabas. Tai blins ir yra. Daug atsitas. Sargiai. Sūris. Valgyk čia sūrių. Tai filmavai? Įminkę nebetpėjau. Sakai, įminkę tešvą. Obeliai? Laukit gal kokį užminkis dar. Man atrodo, lyg pradės, ne? Ne, pradės. Başka var mı? Bilmeyin, o aldım adam aldı da ben kendime patates yapayım. Patates. Mehmet aldı ya bakalım. O da mı yemeği yer? Onu da mı tuttun? Onu? Kaç? Gerai, kad užsisakiau su tom bulvėm. Labai valgyti nėra. Mes tai viešbutį taip parsivalgom kiekvienas. Dabar gerai tai iškrova tokia biškė. Viešbutį žinau.
Iškepa. Tokia, bet iškepus. Ir pas jos labai daug bulvių jau užauginti. Bet į patiekalus jie mažai naudoja, kur tik tai bulvių. Ir čipsus iškepa. Ne, Nutella kiekvieną dieną gali valgyti namuose. Va. Birer daha yiyelim, bize birer daha yapayım değişirler. Bitti müşteri. Müşteri bitti ya. Tamam başka müşteri var mı orada? Tokių lėlyčių rankų darbo, labai gražios. Pakabučiai visi. Jo, kokie rimti karoliukai. Tai vesdini vestai. Pasakosiu, ką matom, jūs pirmiausia pasakyti. Įžiūrit kokį gyvūną. Va čia gyvatė va šliaužia apačioje. Taip, turkiška anakonda vadinasi čia. Kairiau, ką įžiūrit? Čia toks, nu nežinau, kaip burnas, makras. Krokodilas. Jo, krokodilo galva. Ai, va čia tas. Toli, kur prie medžio. Krokodilo galva, akys tokios. Ai, va ten, jo. Va ten paukštukas yra. Ir centre biškį toliau nuo anakondos dutė, ką jums kažką panašu? Čia vežlys grinai va. Vežlys va, o tolėliau. Ten driežo galva, matau, prie medžio, ten viršui. Prie medžio viršui driežo galva. O tų dviejų, vat, vienuoliai dirvišai su savo halatais, va, du žmonės. Aš tai juos dirvišai. Va ten va viršui toks, kaip galva parėmęs būtų. Čia paukščiai. Nu, va, kiekvienas savaip mato. Ten paukščiai. Paukščiai yra. O, žiūri į tą pusę, paukštis, ar ne? Žiūrėk, ten mes, matai, aukštai susikabinę, kaip Ai, bučiuojamės tie kur? Nu. Bučiuojasi jo. Čia įžiūri, po to va medžio toks. Čia ir kažkokia ranka. Prie medžio, iš kairės pusės. Vakarai žiūrėjo, turistai vonę su moterim, va moteris galva, jinai vonioje. O, žiūrėk, rimtai. Mėgaujasi vandenį. Nosis kokia ilga. Lietuviškas sakyčiau, ne? Jo. Ir jeigu atsisukus kitą pusę, po tais medžiais du tokie akmenys. Vienas didesnis, kitas mažesnis. Nu čia kaip į vyro galva, tas mažesnis kaip nosis. Mažesnis profilis, nosis, tai čia Ataturko profilis, jie skaito, jau čia jų Ataturkas. Respublikos sukūrėjas. Sakė, kad vietiniai šitą vietą vadina Avataras slėniu. Galima žiūrėti visokių skulptūrų. Ten prieky toks kaip ir senis stovi. Žiūrėkit, senis pasiruošęs bučiuotis.
Lūpas atstatęs. Ne. Dar minutę lūkčiau. Galiu įsidrąsina, ką nors daryti. Sėdžiu. Kokio storumo medis. Kai tu įsivaizduoti, prieisi, pamėginsi apkabinti. Dar 5 tokių kaip aš reikia. Selgė amfiteatras. Reikia apžvelgti. Čia po žemės drebėjimas. Patys kaip stirnos, o jos ten laukia. Buvo uždrausta vietiniai iš pat pradžių daug patys. Nubėga. Pasiėmė akmenų uolų naudoti savo statybose, bet po to atėjo kažkas, kad suprato uždraudė. Neleido naudoti šitų uolų savoms reikmėms. Nu ką, kopiam aukštyn. Jaučiu, kad padusiu, bet tiek to paklausysit į to dusulio. Kol kas laiptukai geri, neišdaužyti. Kur jie būžėsi likai? Dar net pusiaukelės nepasiekė. Nebėra laiptų. Aš užkopiau. Ir kokius mes turim vaizdus.
O čia nuo krašto irgi šuoitas kokį 30 metrų. Jeva, Ziplainas ir. pamatytum, kaip pririštas ziplainas, nenorėtum už jo kabinti. Leidžiamės į apačią. Esam beveik viršuj dar. Ir čia tas nusileidimas irgi nėra toks paprastas, nes laikas daro savo, laiptukai visi byra trupa. Nu, kaip Kauno ožkas varysim. Oi, čia kaip aukštai. Seniausiamas saulės dievui. Nu, čia jau visai normaliai bus. Nu, čia jau laiptukai jau nebuvo. Čia šiandien jiem iš vis ne kažką tai ekskursija, man tai širdis atsigavo, širdis dainuoja. Vis dėlto teisybė, siekti viršūnės yra paprasčiau negu risti žemyn. Pamajuok. Pamajuok tik tai. Ar patiko? Taip. Puiku. Man irgi širdis atsigavas. Džiugina širdį. Tokias išvykas. Ne tas žodis. Tavo viduks raudonant, kaip tu nudegiai. Praeitą kartą laivais, šiandien su mašiniuku, vėl tai serpantinais. Čia kaip papildoma pramoga tas ekstremaus vairavimo, vedžiojimas ekstremaus. Ir oras superinis, nei per karštą, nei per šaltą. Atgaiva tiesiog pakeliauti. Širdis dainuoja. Nu, tai kaip šiandienos ekskursija? Kas labiausiai patiko? Ziplainas, Tazi kanjonas, Avataro ten tas miestas, Avataras slėnis ar Seldės amfiteatras. Buvo išlipęs iki viršaus. Nu, tai kas labiausiai? Avataras. O man labiausiai patiko Tazi kanjonas. Tai vien dėl tų nuotraukų tikrai verta. Nors daug kas sako, kad ten per daug žmonių, bet mes papuolėm šiandien labai gerai. Ir nebuvo daug žmonių, niekur nebuvo daug žmonių. Avatarą tam slėnį iš vis vieni patys buvom. Nu va, štai ir baigęs mūsų medaus kelionę. Jau esam oro uoste. Keliausim namo. 6:30 ryto. Visą naktį keliavom.